Sveiki! Aptarsime artėjančio savaitgalio orus. Šiomis dienomis link Lietuvos priartėjo aukšto slėgio sistema. Šiuo metu ji po truputį traukiasi į rytus ir turime tikrai labai gražius orus tiek šiandien, tiek vakar turėjome gražią ir saulėtą dieną. Artimiausiamis dienomis prasidės orų permainos, kadangi ši sistema keliauja tolyn ir iš vakarų jau atslenka žemo slėgio sūkurys kartu su banguotoju šaltuoju atmosferos frontu. Tai jau šiandien vakare, penktadienio vakaras, numatomos orų permainos ir tikėtina, kad popietinėmis valandomis ir link vakaro prasidės trumpo lietaus formavimasis, daugiausiai vakariniuose ir pietiniuose šalies rajonuose, kai kur gali sugriaudėti ir perkūnija. Vakaras išliks labai šiltas, nes temperatūra dar daug kur svyruos apie 30 laipsnių karščio. Šeštadienio naktį trumpas lietus atsitrauks ir antroje nakties pusėje turėsime pertrauką, kadangi vienas lietus pasitraukia, o kita lietaus zona dar nespėja atkeliauti. Tai danguje atsiras pragiedrulių, o vietomis formuosis rūkas. Tai daugiausia vakarinėje šalies pusėje turėtų matomumą mažinti rūkas. Nakties metu temperatūra svyruos tarp 14–19 laipsnių šilumos, tai naktis bus tikrai šilta, o vėjas išliks vidutinio stiprumo besikeičiančios krypties. Šeštadienio rytą iš pietvakarių artėja ciklonas. Pirmiausia, jis pasieks vakarinių šalies rajonus, tai jau ryto valandomis čia formuosis trumpo lietaus debesis. Šeštadienio dieną trumpas lietus plis į daugelį šalies vietovių, tai išliks nepastovus debesuotumas ir daug kur formuosis trumpos liūtys su perkūnija, kai kur galima yra ir kruša. Vėjas liks besikeičiančios krypties, vidutinio stiprumo, o per perkūniją gali sustiprėti ir pavojingi vėjo gūsiai iki 15–18 metrų per sekundę. Diena numatoma šilta, daugelėje vietovių temperatūra kils iki 23–28 laipsnių šilumos, tai ypač šilta bus rytinė šalies pusė, o vakarinėse rajonuose truputį gaiviau, ten apie 20–22 laipsnius šilumos. Šeštadienio vakarą lietus tęsis ir žemo slėgio sistema vis dar netoli Lietuvos, tai ir vakaro metu daugelėje šalies vietovių vis dar slinks trumpos liūtys, kai kur lydimos ir perkūnijos. Sekmadienio naktį ciklonas pamažu traukiasi iš Lietuvos į šiaurės rytus. Tai naktis numatoma vis dar debesuota, antroje nakties pusėje jau atsiras pavienių pragiedrulių. Ir daugelėje šalies vietovių vis dar tęsiasi trumpi lietūs, vietomis su perkūnija, rytiniuose šalies rajonuose turėtų palyti ir smarkiai. Vėjas pūs šiaurės vakarų krypties, vidutinio stiprumo ir per perkūniją gali sustiprėti dar kai kur ir pavojingi vėjo gūsiai. Temperatūra pažemės iki 12–17 laipsnių šilumos. Sekmadienio rytą ciklonas sparčiau juda nuo Lietuvos ir iš pietvakarių artėja aukšto slėgio sistema. Ryto valandomis dar kai kur rytiniuose rajonuose trumpai palynos, o vakarų Lietuvoje jau numatomas sausas ir gražus rytas. Sekmadienio dieną anticiklonas ir toliau sparčiau juda link Lietuvos, tai visi lietaus debesis traukiasi, įsivyraus mažas debesuotumas ir jau dienai bėgant lietaus tikimybė bus visiškai nedidelė. Vėjas ir toliau pūs šiaurės vakarų krypties vidutiniu stiprumu, ir džiugins tikrai maloni vasariška 21–26 laipsnių temperatūra. Sekmadienio vakaras numatomas gražus ir saulėtas, aukšto slėgio sistema vis arčiau link Lietuvos artėja, tai vakaras bus sausas ir gražus, o saulei leidžiantis temperatūra jau pradės kristi sparčiau. Naujos savaitės pradžioje šis anticiklonas ir toliau lems sausus ir gražius orus, tai savaitės pradžioje tikrai galėsime pasidžiaugti ir malonesnę šilumą, nes pirmadienio dieną vėl turėtų šilti iki 22–27 laipsnių šilumos. Taigi gražaus ir šilto savaitgalio visiems.